Šiandien vykstame į Žemaičių kalvariją, būtent Žemaitijos nacionalinio parko apsuptyje, Plungės rajone, įsikūrusi Žemaičių kalvarija. Nedidelis, tačiau išskirtinė istorija ir dvasinę reikšmę turintis miestelis. Į jį keliaujama ne tik pamatyti senųjų gatvių, kalvoto kraštovaizdžio ar architektūros paminklų. Žemaičių kalvarija nuo seno yra viena svarbiausių katalikiškos piligrimystės vietų Lietuvoje. Taip, šiandien esame Žemaičių kalvarijoje, nedidelėje, tačiau itin senoje gyvenvietėje. Žemaičių kalvarija yra nedidelis miestelis šalia kelio Mažeikiai Plungė Tauragė. Ir miestelis išties yra senas. Pirmą kartą kryžiuočių kronikose paminėtas 1253 metais. Miestelis vadinasi kitais pavadinimais, tai buvo Gardai, vėliau atsirado kiti pavadinimai. Ir 17 amžiaus viduryje pastačius kryžiaus kelio stotis, vadinamas Kalvarijas, įsivyravo kitas pavadinimas Naujoji Jeruzalė. Ir taip ilgą laiką miestelis ir vadinosi tiesiog Kalvarija. Vėliau 20-ame amžiuje, norint nesupainioti su kitu pavadinimu miesteliu Kalvarijų miestu, kuris yra pietvakarių Lietuvoje, ši gyvenvietė pradėta vadinti tiesiog Žemaičių kalvarija. Per miestelį teka Varduvos upė, yra bažnyčia, ir žinoma, kasmet čia vyksta garsieji Žemaičių kalvarijos atlaidai, būtent kiekvienų metų Liepos mėnesio pradžioje. Ir šiais metais nuo Liepos 11 iki 12 dienos būtent vyksta minėti Žemaičių kalvarijos atlaidai. Šiandien kaip tik yra taip pat speciali diena, dedikuota teminė diena, atlaidų diena, ir tikrai puikia proga apsilankyti šiame miestelyje, jį geriau pažinti. Žemaičių kalvarija yra nedidelis, bet istoriškai ir kultūriškai labai svarbus miestelis vakarų Lietuvoje, Plungės rajono savivaldybėje, Žemaitijos nacionalinio parko teritorijoje, kaip jau ir minėjome. Tai viena žinomiausių Žemaitijos piligrimystės vietų, tačiau kartu ir ramus, vaizdingas vietinis centras, susiformavęs tarp kalvotų Žemaitijos kraštovaizdžių. Miestelis įsikūręs Žemaitijos aukštumų aplinkoje prie Varduvos upelio, netoli Mažeikių Tauragės kelio. Todėl jį patogu pasiekti tiek iš Plungės, Mažeikių ar Telšių. Miestelis yra apie 8 km į pietvakarius nuo Sedos. Žemaičių kalvarija supa kalvotas, miškingas ir natūralų Žemaitijos reljefą išlaikęs kraštovaizdis, kuris suteikia vietovei išskirtinį charakterį. Rašytinėse šaltinėse ši vietovė pirmą kartą paminėta 1253 metais Gardų arba Gardės vardu. Manoma, kad tuomet, kai tai buvo kuršių gyvenvietė su pilimi, alkavietė ir kapinynu. Miestelio teritorijoje esantis Šventojo Jono kalnas, tai yra piliakalnis, datuojamas nuo 1 tūkstantmečio iki 13 amžiaus. Jis stūkso Varduvos dešiniajame krante ties santaka su Pagardenio upeliu. Iki šių dienų Žemaičių kalvarija išsaugojo senąjį gyvenvietei būdingą gatvių ir kelių tinklą. Dėl savito plano, istorinės aplinkos ir architektūros miestelis laikomas urbanistikos paveldo vietovė. Jo erdvė nėra suformuota pagal taisyklingą šachmatinę schemą, gatvės prisitaiko prie reljefo, upelių ir senųjų kelių, todėl miestelis atrodo tarsi natūraliai išaugęs iš Žemaitijos kraštovaizdžio.
Miestelis labiausiai žinomas dėl didžiųjų Žemaičių Kalvarijos atlaidų, kurie kasmet vyksta Liepos pradžioje ir pritraukia daug piligrimų iš Lietuvos bei užsienio. Čia lankoma Švenčiausios Mergelės Marijos apsilankimo bazilika ir Kryžiaus kelio stotis, sudarančios svarbų sakralinį ansamblį. Reikia pasakyti, kad žodis Kalvarija kilo iš Kalvarijos arba Golgotos kalno Jeruzalėje, kur, pasak Evangelijos, buvo nukryžiuotas Jėzus Kristus. Katalikiškoje tradicijoje Kalvarijomis vadinamos vietos, kuriuose kryžiaus kelias atkuriamas kraštovaizdyje, yra koplyčiamis, bažnyčiamis, vartais ir piligrimų einamų maršrutų. Žemaičių Kalvarijos Švenčiausiosios Mergelės Marijos apsilankimo mažoji bazilika, viena svarbiausių katalikiškos piligrimystės šventovių Lietuvoje. Jos istorija prasidėjo 17 amžiuje, kai senuosiuose Garduose apsigyveno dominikonai ir buvo įrengtas garsusis kryžiaus kelias. Dabartinė mūrinė bažnyčia pradėta statyti 18 amžiaus pabaigoje, o užbaigta 19 amžiaus pradžioje. Jos architektūroje dera vėlyvojo baroko ir klasicizmo bruožai, o du aukšti bokštai tapo ryškiausių miestelio simboliu. Bazilikos didžiajame altorijoje saugomas iš Romos atvežtas, stebuklingų laikomas Švenčiausios Mergelės Marijos su kūdikiu paveikslas. Šventovėje taip pat gerbiamas nukryžiuotojo atvaizdas ir Šventojo kryžiaus relikvija. Per didžiuosius Žemaičių Kalvarijos atlaidus bazilika tampa tūkstančių piligrimų susitikimo vieta. Tai ne tik vertingas architektūros paminklas, bet ir gyva tikėjimo, istorijos bei žemaitiškos tapatybės šventovė. Iš bazilikos piligrimai leidžiasi maždaug 7 km kryžiaus kelią. Sugrįžę po kelių valandų kelionės per kalvas ir slėnius, jie vėl susirenka prie didžiojo altoriaus. E, 1417 metais Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas Gardų žemę perdavė Žemaičių vyskupui. 17 amžiaus pradžioje čia ėmė stiprėti organizuotas parapinis gyvenimas. 1619 metais ant Šventojo Jono kalno buvo pastatyta koplyčia, o 1622 metais įsteigta ir Gardų parapija. Lemiamas miestelio istorijos posūkis įvyko 17 amžiaus 4 dešimtmetyje. Žemaičių vyskupas Jurgis Tiškevičius Garduose sumanė sukurti Kristaus kančios kelią, simbolinį Jeruzalės kraštovaizdžio atkartojimą Žemaitijoje. 1637 metais į Gardus buvo pakviesti dominikonų vienuoliai. Jiems buvo suteikta žemės, pastatyti namai, o vėliau patikėta rūpintis naujai kūriamų sakralinių kompleksų ir piligrimais. Apie 1639-40 metus miestelio kalvose jau stovėjo kryžiaus kelio stočių koplyčios. Žemaičių Kalvarija laikoma vienu ankstyviausių tokio tipo naujosios Jeruzalės ansamblių buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje. Taigi pasiekėme pirmąją kryžiaus kelio stotį. Žinoma, bandysime nueiti visą kelią. Žemaičių Kalvarijos kryžiaus kelias prasideda nuo pirmosios stoties, paskutinės vakarienės. Čia prisimenamas paskutinis Jėzaus susitikimas su mokiniais, duonos laužimas ir artėjančios kančios nuojauta. Nuo šios vietos prasideda ne tik religinis maršrutas, bet ir simbolinė kelionė per visą miestelį. Toliau kelias vingiuoja gatvėmis, kyla į kalvas, leidžiasi į slėnius ir kerta upelių vagas. Žemaičių Kalvarijoje kryžiaus kelias nėra sutelktas vienoje uždaroje erdvėje, jis įrašytas į patį miestelio kraštovaizdį. Kančios kelią sudaro 20 stočių įrengtų 19 koplyčių. Vienoje iš jų sujungtos 2 stotis. Kiekviena koplyčia žymi atskirą Kristaus kančios istorijos epizodą.
Žinoma, tikroji šio kelio prasmė atsiskleidžia neskaičiuojant stotis, o einant piligrimas turi veikti nelygų reljefą, kilti į statesnės kalvas, leistis į daubas ir pereiti miestelio gatves. Todėl fizinė kelionė tampa vidinio susikaupimo dalimi. Žemaičių Kalvarijos kryžiaus kelias pradėtas kurti 17 amžiaus pirmojoje pusėje. Žemaičių vyskupas Jurgis Tiškevičius Gardų kalvose sumanė įrengti simbolinę Jeruzalę, vietą, kurioje tikintieji galėtų apmąstyti paskutiniuosius Jėzaus Kristaus žingsnius. Apie 1639-40 metus miestelio kraštovaizdėje jau buvo suformuotas kryžiaus kelio maršrutas ir pastatytos pirmosios koplyčios. Vietos kalvos, slėniai ir vandens telkiniai įgijo biblinės reikšmės. Pagardenio upelis pradėtas vadinti Kedronu, pagal Jeruzalėje tekantį upelį. Taigi, senieji gardai pamažu virto naująją Jeruzalę, o vėliau Žemaičių Kalvarija, kaip jau ir sakėme. Dabartinės koplyčios buvo statomos, perstatomos ir atnaujinamos skirtingais laikotarpiais. Kai kurios iš jų kuklios, nedidelės ir primena kaimo koplyteles, kitos išsiskiria didesniu tūriu, altoriais, tapytais atvaizdais ar ryškesnėmis architektūrinėmis formomis. Tačiau visos jos sudaro vieną ansamblį, atskirta nuo viso maršruto koplyčia yra tik pastatas. Tik kartu su kitomis stotimis, piligrimų taku ir miestelio reljefu ji tampa ilgo sakralinio pasakojimo dalimi. Svarbiausia kryžiaus kelio tradicijos dalis – bendras ėjimas. Piligrimai keliauja grupėmis, parapijomis, šeimomis ar pavieniui. Procesijos priekyje dažnai nešamas kryžius, bažnytinės vėliavos ir parapijų ženklai. Eisenos ritmą palaiko Žemaičių Kalvarijos kalnų giesmės. Vieni piligrimai pradeda posmą, kiti atsako. Giedojimas sklinda gatvėmis, tarp namų, virš kalvų ir, žinoma, Varduvos slėnio. Kai kuriuose kryžiaus kelio vietose išliko ypatingų liaudiškojo pamaldumo papročių. Prie svarbiausio Kristaus kančiai skirtų koplyčių žmonės gali priklaupti ar atsigulti ant žemės kryžiaus formą. Tokiu veiksmu piligrimas kūnu išreiškia nusižeminimą, atgailą ir norą dalytis Kristaus kančia. Ypač gyvas kryžiaus kelias tampa Liepą per didžiuosius Žemaičių Kalvarijos atlaidus. Tuomet į miestelį suplūsta piligrimai iš įvairių Lietuvos vietų. Įprastai tylios gatvės prisipildo žmonių, giesmių, vėliavų ir procesijų. Kelias tampa ne tik asmeninė malda, bet ir didžiuliu bendruomeniniu įvykiu. Kartu eina skirtingo amžiaus, patirties ir socialinės padėties žmonės. Vieni atvyksta prašyti sveikatos, kiti padėkoti, įvykdyti pažadą ar prisiminti mirusiuosius. Visas kryžiaus kelio apėjimas gali trukti keletą valandų, tačiau jo esmė nėra greitai pasiekti paskutinę koplyčią. Svarbus pats ėjimas, sustojimas, klausimasis, giedojimas ir laikas praleistas bendroje kelionėje. Kryžiaus kelias taip pat turėjo didelę įtaką pačios Žemaičių Kalvarijos raidai. Koplyčių išsidėstymas, tarp jų vedantis takai ir procesijų judėjimo kryptis padėjo formuoti miestelio gatvių tinklą. Sakralinis maršrutas tapo neatskiriama urbanistinio kraštovaizdžio dalimi. Čia nėra aiškios ribos tarp šventovės ir kasdienio gyvenimo. Koplyčia stovi prie gyvenamųjų namų, sankryžų ir sodybų. Piligrimų procesijos eina tomis pačiamis gatvėmis, kuriomis kasdien juda vietos gyventojai. Todėl visas miestelis gali būti suvokiamas kaip viena didelė šventovė po atviru dangumi. Per beveik 400 mečius šiuo keliu ėjo daugybė žmonių.
Kryžiaus kelio tradicija išliko per karus, okupacijas, religinius draudimus ir politinės permainas. Net sovietmečiu, kai buvo ribojamas viešas tikėjimo išpažinimas, piligrimai ir toliau rinkosi į Žemaičių kalvariją. Viena seniausių ir svarbiausių šios vietovės erdvių Šventojo Jono kalnas, dar vadinamas Gardų piliakalniu. Jis stūkso Varduvos dešiniajame krante, netoli vietos, kurioje įteka Pagardenio upelis. Vėliau religinėje tradicijoje pavadintas Kedronu. Aukšta ir natūraliai apsaugota kalva nuo seno buvo tinkama gyvenvietei ir gynybai. Piliakalnis datuojamas laikotarpį nuo 1 tūkstantmečio po Kristaus iki 13 amžiaus. Manoma, kad čia stovėjo Kuršių pilis Gardai, o kalno papėdėje buvo įsikūrusi senoji gyvenvietė. Keičiantis laikams keitėsi ir kalno paskirtis, senosios gynybinės pilies vieta pamažu tapo krikščioniška sakralinė erdvė. Istorinės ir parapijos šaltinėse nurodoma, kad 16 amžiaus pabaigoje arba 17 amžiaus pradžioje ant buvusio piliakalnio buvo pastatyta Švento Jono Krikštytojo koplyčia. 1619 metai tradiciškai siejami su koplyčios ir Gardų parapijos pradžia, o 1622 metai minima jau įsteigta parapija. Šventojo Jono vardas siejamas su Jonu Krikštytoju, Evangelijų pranašu, kvietusiu žmonės atgailauti ir krikštijusiu Jordano upėje. Vietos religinėje tradicijoje šis vardas susietas ir su Varduvos upe. Reikia pasakyti, kad 1644 metais popiežius Urbanas VIII Žemaičių kalvarijos kryžiaus kelio koplyčioms suteikė visuotinius atlaidus. Šis sprendimas sustiprino vietovės kaip piligrimystės centro reikšmę ir padėjo žinoma pagrindą šimtmečius gyvuojančiai didžiųjų atlaidų tradicijai. Žemaičių kalvarijos istorijoje netrūko politinių sukrėtimų, karų ir okupacijų. XIX amžiuje po sukilimų carinė valdžia uždarė daug vienuolynų ir ribojo katalikiškų organizacijų veiklą. Vis dėlto piligrimystės tradicija neišnyko. Sovietų okupacijos metais valdžia siekė sumažinti religinę miestelio reikšmę. 1964 metais Žemaičių kalvarija buvo pervadinta Varduva pagal pro miestelį tekančią upę. Tačiau senasis vardas išliko žmonių atmintyje, giesmėse ir kasdienėje kalboje. Piligrimai ir toliau rinkosi atlaidus, ėjo kryžiaus kelią ir perdavė tradiciją jaunesnėms kartoms. Miestelio vardo sugrąžinimas reiškia daugiau negu administracinį sprendimą. Tai buvo viešas pripažinimas, kad miesto tapatybės nepavyko ištrinti. Žemaičių kalvarija išliko ne vien žemėlapyje, bet ir bendruomenės atmintyje. Šiandien Žemaičių kalvarija tebėra seniūnijos centras ir gyvas Žemaitijos miestelis. Čia veikia mokykla, kultūros įstaigos, parapija, gyvena vietos bendruomenė. Tačiau kiekvienas miestelio kasdienybės sluoksnis
glaudžiai susijęs su visų istoriniu palikimu. Žemaičių Kalvarijos vertė žinoma slypi ne vien pastatuose, ji glūdi gebėjime išlaikyti ryšį tarp vietos, pasakojimo ir žmogaus. Kryžiaus kelias tebėra einamas, giesmės tebėra giedamos, atlaidai tebesukviečia minias, o miestelio vardas tebesiejamas su tikėjimu, ištverme ir žemaitiška tapatybė. Žemaičių Kalvarijos švietimo istorija siekia 17 amžių ir yra glaudžiai susijusi su dominikonų veikla. 1644 metais čia pradėjo veikti parapinė mokykla, viena seniausių Žemaitijoje. Joje vaikai buvo mokomi skaityti, rašyti, skaičiuoti, tikėjimo tiesų ir kitų bendrųjų dalykų. 18-19 amžiais mokykla augo ir tapo svarbiu regiono švietimo centru. Joje mokėsi šimtai jaunuolių, tarp jų istorikas Simonas Daukantas ir būsimasis žemaičių vyskupas, rašytojas bei švietėjas Motiejus Valančius. 1825 metais mokykla buvo pripažinta gimnazija, tačiau po 1831 metų sukilimo Rusijos imperijos valdžia ją uždarė. Vis dėlto mokymo tradicija miestelėje nenutrūko. Spaudos draudimo metais čia veikė slaptos lietuviškos mokyklos, o 20 amžiaus pradžioje lietuviška Saulės draugijos mokykla. Tarpukariu ir pokariu keitėsi mokyklos statusas, patalpos bei ugdymo sistema, tačiau ji išliko svarbia miestelio gyvenimo dalimi. 1965 metais pradėtas statyti dabartinis mokyklos pastatas, vėliau papildyta sporto salė ir valgykla. 2015 metais mokyklai suteiktas Motiejaus Valančiaus vardas. Nuo 2024 metų ji veikia kaip Plungės rajono Žemaitijos kadetų gimnazijos Žemaičių Kalvarijos skyrius. Čia vykdomas ugdymas nuo ikimokyklinio amžiaus iki vidurinio išsilavinimo. Žemaičių Kalvarijos architektūra išsiskiria ne pavienių pastatų puošnumu, o viso miestelio darna su kalvotu Žemaitijos kraštovaizdžiu. Jo gatvės nebuvo suplanuotos pagal taisyklingą stačiakampį tinklą. Jos formavosi natūraliai, prisitaikydamas prie senųjų kelių, Varduvos ir Pagardenio slėnio, Piliakalnio bei aplinkinių aukštumų. Dėl šios istorinės struktūros Žemaičių Kalvarija saugoma kaip urbanistinio paveldo vietovė. Miestelio užstatymas išliko nedidelio mastelio. Čia vyrauja vienaukščiai ir dviaukščiai pastatai, tradicinės sodybos, mediniai bei tinkuoti namai, pastatyti arti gatvių arba apsupti sodų. Tarp jų atsiveria vaizdai į kalvas, koplyčias ir žinoma bazilikos bokštus. Taigi, Žemaičių Kalvarijoje istorija nėra uždaryta muziejaus vitrinoje, ji gyvena miestelių gatvių vingiuose, koplyčių sienose, Varduvos tėkmėje ir žmonių balsuose. Kadaise ši vieta buvo vadinama Gardais. Vėliau ji tapo Naująja Jeruzalė, Kalvarija, o sovietmečių Varduva. Tačiau per visus vardų ir epochų pokyčius išliko tai, kas svarbiausia – būtent kelias. Kelias per kalvas ir slėnius, kelias per ilgą ir turtingą istoriją. Kelias, kuriuo Žemaičių Kalvarijos žmonės ir piligrimai eina jau beveik 400 metų. Ir kol šis kelias einamas, miestelio istorija neabejotinai tęsiasi. Tiesiog prisiminkime, kad 1989 metais, prasidėjus Lietuvos tautiniam atgimimui, miesteliui buvo sugrąžintas istorinis Žemaičių Kalvarijos vardas. Žemaičių Kalvarija – miestelis, kurį geriausia pažinti einant per Šventojo Jono kalną, Varduvos slėnį, Kryžiaus kelio koplyčias ir bazilikos bokšto link.
Čia senųjų gardų istorija susilieja su piligrimystės tradicija, o praeitis tebėra gyva žmonių atmintyje, giesmėse ir kasdienybėje. Paliekant miestelį lieka aišku viena – Žemaičių kalvarija yra ne tik vieta žemėlapyje, tai kelias, kurio istorija iki šiol eina kartu su žmogumi. Iki kitų įdomių ir prasmingų kelionių.